Hermano Sandro. Doc. Bien. Mañana te coloca stick point, no sé. Nemože jít vím penky, jo. Aš sprogs greičiausiai. Kur čia paleido pointą, įsivaizduoji? Klausyk, gal tu kaltas ant žaidėjo, nori? Pala, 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 ne. Ai, mane muša dabar. O, jau aktyviai muša. Nu, taip, koks. Šoku. Šoku. Aš siūlau tau irgi šoku. Aš kol kas laikysiu čia taip. Na gerai, laikyk. Aš žiūrėsiu, jeigu man pavyks pastrukti į eilę, tai tada aš... O, biški daugiau agrinasi. O, šauni, šauni. Labai daugėja, daugėja, daugėja. Na, jau čia labai dabar šeši yra šitoj pusėj. Šeši yra mėlės. Daugiau, septyni. Kur ten siauti? Ok, šoku. Agro tik ne du, karučiu, tai. Devyni žmonės. Aš kol kas laikau lauką. Laikyk lauką, aš degresinu ir fight. Ai, degresinis dar? Ne, ne, ta prasme, deklaukinu ir fight. Ai, nu davai. Turi ką nors? Loki, nu tuoj Wolfą muš. Aron Princą mušu. Crusaderis mano pointu. Aš Wolf Aron Princas pirma. Wolf Aron Princas. Aš Maximilian Logos atkūrėm tą. Kaukas baitin. Wolfas dead. Pas juos DPS'o nėra, what the fuck. Manęs crow yra, urikoto. Tu pataklintas? Ja, puto, crow krenta. Aš ant hienos išmetęs DPS. Netyčia. Skaudžiai. Pagau tave, ne? Fuck, krys. Nenie, ne. Nenie, ne. Sproks greičiausiai, tai nežparduokantas. Aš tai sproks, man. Aš tai sproks. Šiandien harpijos pereinu dirfų kazį. Ah, pana, pana. Laikai dar? Jo. Pana, aš kas jau turiu. Laiko taktų? Kol kas jau. Pažiūrėsiu, ką aš čia tai. Galbūt kažką tai. O kur ten yra? Į C? Aš į C ant 7-5 galgi. Tu papraučinės gaitės gal? Ne, ne, aš spaitinu, to prasme, ne. Kapoji ar linkia? Kapoji. Stratija suglapėjo. Ne, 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 per brangu. Dėjimuose.
A module has run out of charges. Blasterinių dėmesio turiu, gal repim. Davai ir mano skuodą džiapą pačiojim. Kur čia, ne, nepralaužiu va tu. A module has run out of charges. Ten bonusai yra? Jo. Čia ta prasme jų daug, aš labai lietai šaudau, mano dronas mušo. Gerai. Tai aš jau dar laužėsiu ir sumarėsiu. Jeigu sėdė efektas, nežinau. Laiko tenka? Kol kas jo, bet ta prasme aš čia ilgai gal nesimušiu. Aš to, jis dar esu. Visi kaip 5. Jis pranas spotin kažką, tai galiu. Stovi iki laivų. Lecha, kiek bus, turiu mažai turiu. Šūdas, tik 9 kebus turis iš viso. Narpinu į C. Ok, aš kol kas fightinu, nuleido gal 2-3 frig. Kol kas tankas lai. A module has run out of charges. User entered your channel. Tik baigęs dronai, kada. Vykštas, tinkas turi. Ar ištaro? Nėra ištaro. Tu ir dėjimas adėlis. Šoku pas ten. Nelaikys tankas jau baigės. Fak, labai nelaikų. Parkinkis. Viskas jau krenti? Jo, tu ir repkė sada. Tai aš repročiu tada neįtis. Warp drive active. Sprogo.